Panevėžio muzikiniame teatre iškilmingai pasveikinti kultūros ir meno premijos laureatai. Jiems įteiktos 1000 eurų vertės premijos. Na, šį vakarą susirinkome, kad pagerbtume tris šių metų kultūros ir meno premijų laureatus. Tad, mėlieji, sveikinu jūs, sveikinu visi su šio pregarbingu ir pelnytu apdovanojimu. Visi vertiname jūsų indėlį į kultūrinį mūsų miesto gyvenimą ir sidraugę linkime kuo didžiausios sėkmės jūsų tolesniuose kūrybinėse sumanymuose. Šių metų premijos laureatais tapo fotomenininkė Irena Giedraitienė, Panevėžio lėlių vežimo teatro įkūrėjas režisierius Antanas Markuckis ir Panevėžio kraštotyros muziejaus direktorius Arūnas Astramskas. Nu, buvo labai netikėta. Aš žodžiu, kažkaip tai paskambino ir galvoju, ar čia už parodą, už kaip. Nebūtų parodos, nebūtų ir tos premijos. Kokią reikšmę turi šis apdovanojimas jums? Nu, čia turi asmeninę vis dėlto. Taip. Nu, aš pagalvoju, jeigu va, pažiūrėjau, trumpiau gyvenčiau ir nebūčiau gavus. Tai vienu žodžiu. Nu, čia man tokia laimė galbūt skaityti, kad labai džiaugsminga žinia. Daktarą Arūną Astramską. Asmeniškai man jis yra svarbus ir svarbus ne tiek piniginė išraiška, tiek pačiu savo faktu ir be to vertinu jį kaip svarbu visai mūsų profesinė muziejininkų grupiai. Be abejo yra džiugu, kad buvo pastebėtas ir įvertintas, bet kartu tai ir suteikia tokią atsakomybę ir įsipareigojimus ateičiai. Antanas Markuckis. Tai yra miesto įvertinimas. Aš manau, kad tai yra rimtas dalykas. Teatras tai yra kolektyvinis menas. Ir ta premija yra skirta visam teatrui, nes be aktorių, be techninio personalo nieko nebūtų. Šiemet miesto bendruomenė šiam apdovanojimui gauti pateikė 7 kandidatus. Kultūros ir meno premijos teikiamos kūrėjams už ilgametę miestui reikšmingą kultūrinę meninę veiklą ar pastarųjų 2 metų laimėjimus architektūros, bibliotekų ir muziejų veiklos, dailės, etnokultūros, fotografijos, kino, kraštotyros, kultūros paveldo, literatūros, muzikos, šokio, tarpdisciplininio meno, tautodailės, teatro ir kitose srityse. Keliu važiavau, lėlių teatrą aš mačiau, medinukės, lėlės ten, sekas. Pasakas vaikams.